Valentis tinktūrų šeima. Geriausiai išmokome iš gamtos. Labadiena, sveikatos kodo žiūrovai. Liepa jų pusė su jie kartu ir vasara. O mes jums paruošėme naują laidos temų bloką. Taigi šiandien laidą pradėsime apie nėščiųjų mitybą ir gyvenimo įpročius. Galbūt paneigsime kai kuriuos mitus, ką galbūt reikėtų valgyti, ko nereikėtų. Taip pat apie partnerio vaidmenį ir kas be ko apie emocinę moters būklę, kol jį laukiasi kūdikio. Kadangi vasarą jau įsilaisvinome iš galybės rūbų, pasižiūrėjome į veidrodį ir, na, dažniausiai kai kas gal ir mums nelabai patinka. Tada griebėmės dietos, keičiame mitybą, sportuojame. Kaip tą daryti sveikai ir kaip numesti kilogramus taip, kad po savaitės ar dviejų jie negrįžtų. Apie tą ir pasakosime ir kalbėsime apie didžiausias klaidas ir patarimus, kaip taisyklingai sportuoti ar atsikratyti nereikalingų kilogramų. Nėštumas moters gyvenime pažiūrė fizinių, psichologinių, emocinių pasikeitimų. Būsimai mamai tenka atkreipti dėmesį į sveikatą, poilsį, tinkamą mitybą, o kartais ir atsisakyti įprastų pomėgių. Nėštumo metu moters organizme vyksta daugybė pokyčių. Tinkamas mitybos derinimas ir gyvenimo būdas – vienas svarbiausių uždavinių, darantis įtaką nėščios moters ir vaisiaus sveikatai. Tinkamiausia nėščiosios moters mityba iš esmės nesiskiria nuo plačiai paplitusios maisto piramidės. Na, primenu turbūt, tai yra grūdinės kultūros, na, pirmiausia, tai vanduo, žinoma, skysčiai, be kalorijų. Po to eina grūdinės kultūros, aukštyn mažėjančias varkai eina daržovės vaisiai, na ir turbūt baltymų grupės produktai, tai yra pienas, pieno produktai, rauginto pieno produktai, mėsa, žuvis, riešutai, ankštinės kultūros. Na ir pačiam pikė tas, kas yra skaniausia, gal mėgstamiausia, bet tai iš tikrųjų liktai mažiausiausia kiekiuose ir reikėtų orientuotis. Turi būti maistas visa vertis, ekologiškai švarus. Neturėti tų taršalų, kurie kartais būna maiste, net ir leidžiamam koncentracijom, jau ypač nešiai moteriai yra tikrai ribo žymiai griežtesnės ir sunkiem metalam. Sakykime, ir kitiem dioksinui, pavyzdžiui, kurie aptinkama kai kuriais kiekiais, kad ir nedideliais žuvyje. Ir, pavyzdžiui, nustatyta, kad, pavyzdžiui, Atlanto žuvis, kurios sugaunamos Atlanto vandeninė, jos turi dioksino žymiai daugiau negu, pavyzdžiui, ramiajame vandeninė. Tai vat, jau tokie faktoriai jau pradeda jau tapti reikšmingi. Nes čia moteris turėtų valgyti tai, kas jai patinka ir skanu, ypatingai nekeičiant mitybos įpročių. Ypač tai svarbu nėštumo pradžioje, kada dažna nėščiųjų vargina pykinimas, vėmimas, rytinis šleikštulys. Nėščioms nerekomenduojama aštrių, pikantiškų patiekalų, sunkiai virškinamų, rūkytų, sūdytų gaminių. Visada geriau rinkti šviežias arba šaldytas daržovės negu konservuotas. Be to, besilaukiančios mamos svoris auks, to neišvengs nė viena. Todėl apie visokias dietas neturi būti nė kalbos. Vidutiniškai besilaukianti mama priauga 14 kg. Didesnis svoris nerekomenduojamas. Kuo didesnis vaikelio svoris, na, tuo gimdymas gali būti komplikuotesnis, užsitęsti, mamytė yra sunkiau pagimdyti. Kalorijų poreikis yra šiek tiek didesnis, bet tai jokių būdų neturi suprasta būti, kad valgyti už du. Kaip yra dažnai suprantama, kad jeigu jau auginė gyvybė, tai turi ta gyvybė auga tik dvigubo maisto davinio sąskaita. Tai reikštų, kad apie 200-300 kalorijų per dieną, jeigu šiaip moteris rekomenduočiau suvalgyti iki 2000 kilokalorijų arba 1600-1800. Tam, kad kūdikis gimtų sveikas ir stiprus, nėščioji turi valgyti visą vertį maistą, gauti pakankamai vitaminų, mineralinių medžiagų, baltymų, riebalų, angliavandenių. Būsimos mamos organizmas augant vaisiui keičiasi, vyksta daug pokyčių. Stemplės sandarumas tampa pralaidesnis, augdamas vaisius kelia mamos diafragmą, skrandžio tūris mažėja. Tačiau net ir susitvarkius mitybą, retkarčiais būsimos mamos nesispiria pagundom šokoladui, kavai. Ar tai nekenkia? Jeigu mes valgysime ne vieną plytelės dalį, kvadratėlį arba du, o mes tą plytą suvalgysim už pietų davinį, tai iš tikrųjų tai yra visiškai netinkama rekomendacija. Ir tikrai negalima nei šiai valgyti tiek šokolado. Reikia tą taisyti, aiškinti ir tada jau gal bus rezultatas ir nebus tokių po to komplikuotų gimdymų, po to tokių stresinių situacijų, kada tie kilogramai niekur nedingsta ir nepasitraukia, o reikia su jais vis tik tai susitvarkyti.
Pasaulyje sparčiai daugėja vegetarų ir veganų maisto kultūra. Gydytojai įspėja, kad būsimos mamos, kurios yra vegetarės ar veganės, turėtų skirti žymiai didesnį dėmesį savo maisto racionui. Aš galiu labai drąsiai teikti, kad nedaugeliu atveju tą maitinimąsi veganės ypatingai mamos subalansuoja taip, kaip reikia. Ir todėl net nežinosi, kurioje vietoje vaikelį būsi įtakojęs savo maisto rūšimi, nepritekliumi, ar tai pertekliumi, ir kaip pavadinsi, reiškia, po to yra iš to išplaukiančios turbūt ir apsigimimų įvairios, arba sveikatos po to sutrikimų rūšis. Ypatinga dėmesį turi skirti būtent į tą baltymų pakankamą kiekį, nes šiaip tai su bandelėmis, šokoladais ir su gaiviaisiais gėrimais tikrai tų baltymų negausi. Kuo yra įvairiapusiškesnis maistas, tuo yra lengviau nėščiai mamai patenkinti visus poreikius, kurie reikalingi yra nėštumo metu, kad kūdikis yra vaisius, vystytųsi teisingai ir gimtų sveikas kūdikis. Nėštumo laikotarpiu ypatingai svarbu vartoti folio rūgštį. Jo trūkumas gali sutrikdyti nervų sistemos vystymasi. Folio rūgšties galima gauti iš jūros gėrybių, daržovių. Taip pat svarbu vartoti vitaminą B12, nes jo trūkstant gali prasidėti priešlaikinis gimdymas. Šiuo laikotarpiu ypač padidėja kalcio poreikis. Šis mineralas svarbus kūdikio kaulų formavimuisi. Geram kalcio pasisavinimui būtinas vitaminas D. Sureguliavus mitybą reikėtų didesnį dėmesį skirti ir savo gyvenimo būdui. Daugiau kaip 30 metų akušerė ginekologė dirbanti Daiva Brogienė pasakoja, kad būsimos mamos dažnai ją užberia klausimais dėl fizinio aktyvumo. Yra specialūs pratimai, yra specialios programos nėščiosioms, kad jos galėtų būti aktyvesnės. Tai įrodyta, kad ir gimdymas gali būti lengvesnis, trumpesnis, mažiau skausmingas. Na ir pati fizinė aktyvi būsena mamytis, aišku, įtakoja ir vaikelio vystymasi, nes gerėja placentinė kraujotaka. Ji turi būti ta fizinė dalis, turi atrasti laiko ir iš tiesų tai atsiriame į begalės daug nėštumo metu esančių momentų, kuriais pasiriame, kada vat, nėštumo metu būna ir paruošia tam tikri raumenys, kurie yra reikalingi tik gimdymo metu, tai pilvo preso raumenys galbūt, tarpvietės raumenys, kurie šiaip nėra įprastai, judėjime jie nedalyvauja, bet vat, tam tikrai reikia ruoštis. Tačiau nereikėtų perlenkti lazdos ir sportuoti kuo dažniau. Verčiau pasitarkite su savo gydytoju, kad fizinis aktyvumas būtų nauda sveikatai ir kūdikiui, o ne keltų jam pavojų ir žalą. Prakalbus apie žalą, mintis nukryps į alkoholį ir cigaretes. Nors būsimos mamos kartais galvoja, kad neva labai mažas kiekis alkoholio nepakenks, o dėl vienos ar kitos cigaretės nieko nenutiks. Gydytojai šio klausimo laikosi griežtos pozicijos. Nėra saugios alkoholio dozės ar saugaus cigarečių skaičiaus, kad tikrai mes galėtume pasakyti, kad tai nekenkia kūdikio vystymuisi. Nėštumo metu gali išprovokuoti ir priešlaikinį gimdymą, ir gali vaikelis gimti mažesnio svorio. Mokslinės studijos rodo, kad ir sergamumas, ir mirtingumas rūkančių mamyčių ir vartojančių alkoholį yra kur kas didesnis. Nepaisant, kad gydytojai kalba apie alkoholio, cigarečių žalą, tačiau retkarčiais jie vis dar susiduria ir su būsimomis mamomis, kurios neatsispiria narkotikų pagundai. Pasekmės skaudžios. Teko tikrai matyti, kaip vaikelis gimsta, kaip jam tas abstinencijos sindromas, koks jisai yra bejėgis, koks, reiškia, ta sudėtinga gyvenimo pradžia jam ir aišku, garantija, kad nebus cerebrinio paralyžiaus irgi yra. Turbūt didelė tikimybė, kad tokia negalė bus. Apsigimimų skaičius labai didėja, labai didėja. Be to nustatyta, kad intelektualinis koeficientas tokių gimusių vaikų, kurie vystėsi žalingų įpročių poveikį, jų visada yra mažesnis. Jų sutrikęs yra būna vystymasis apskritai. Sutrinka įvairių organų vystymasis.
Informacijos apie neštumą, kaip reikia rūpinti savimi, į ką atkreipti dėmesį, nors semte semk. Tam padeda tiek specialistai, tiek internetiniai portalai ir forumai, tiek ir tos pačios mamos. Tačiau visko negalima priimti tiesmukai. Pavyzdžiui, vis dar pasitaiko tam tikrų mitų, kurie gydytojams kai kada kelia šypseną, o kartais ir susirūpinimą. Konjako ar brendžio gurkšnių reiškia, manydavo, kad tai atpalaiduos gimdą, kad tai bus mažesnė grėsmė, reiškia, priešlaikiniam gimdymui. Seksualinis gyvenimas neštumo metu apipintas legendomis ir mitais. Vieni teigia, kad seksu neščia moteris gali užsimti ir netgi rekomenduojama, kiti tikina, kad to reikia privengti, kadangi galima pakenkti vaisiui. Visgi gydytojai įsitikinę, kad seksualinis gyvenimas įprastai nekenkia. Be abejo, galimas ir netgi rekomenduojamas, todėl kad yra tam tikrų faktorių, kurie galbūt tą neštumą kaip ir subrandina ir pasiruošia kaklelis gimdymui geriau ir panašiai taip. Yra tam tikrų momentų, kada seksualinis gyvenimas yra nerekomenduojamas, jeigu tai gresiančio priešlaikinio gimdymo, jeigu yra kažkokia tikimybė, kad gali nutekėti priešlaiką vaisiaus vandenis, ar skiriama ten makšties sanacija gydymas. Gydytojai akcentuoja, kad būsimoms mamoms jie visų pirma turėtų būti patarėjai, draugai, konsultuoti ir diskutuoti. Nuo to priklauso ir būsimų mamų emocinė būsena. Tačiau gydytojai vis dar nustemba, kadangi pasitaiko atveju, kai būsimos mamos nekažin ką išmano apie gimdymą. Pasiteirauji, paklausi mamytės, ar ruošėsi, ar lankėsi, ar skaitė. Labai retai, bet būna mamyčių, kurios absoliutiškai nesidomėjo. Ir atsakymus, aš labai bijau gimdymų ir nenorėjau apie jį galvoti ir ruoštis jam. Būsima mamytė turėtų privengti karščių, saulės vonių, pirčių ir saunų. Tačiau vienas svarbiausių uždavinių – būti geros savijautos, jausti emocinę ramybę. Geros emocijos taip, geras poilsis, pakankamai skiriama miegui, gera aplinka, geras nusiteikimas, tas toks gimdymo laukimas be baimės, tikėjimasis, kad viskas turi būti labai gerai. Va, ir kaip mamytė nusiteiks, toks bus rezultatas. Psichologė, psichoterapeutė Agnė Matulaitė parengė disertaciją apie moterio emocinę būklę. Nagrinėjo, ką neštumo metu išgyvena moterys. Kūniškumo tema Lietuvoje yra ganai mažai analizuota. Tyrimas atskleidė įdomių išvadų, pavyzdžiui, kad besilaukiančios moterys jaučia, jog negali sukontroliuoti savo kūno. Ir moteris tikisi, žinai, kad jinai, tarkime, pasiekusi kažko su savo kūnu, tą kūną ir išlaikys taip visą gyvenimą, ne? Ir taiga neštumas, opa, įmeta tai į didžiulės audras. Tada jis supranta, ima suprasti, kad vis dėlto yra tam tikra jėga, kuri yra stipresnė už ją. Tai tas kontroliuojamumas ir pajunti, kad tai iš esmės tu negali nutarti, kad tu priaugsi tiksliai tiek kilogramų, tiksliai toj vietoj, arba, žinai, tau neiškris dantis, arba nenuslinks plaukai, arba nagai nepasikeis. Suvoki, daugelį moterų šneka, kad įvairiausiose, įdomiausiose dalykas, supranti, kad tu turi tiesiog nuleisti rankas. Kaip mokslininkė pastebi, moteriai neštumas primena ir kitą dalyką. Tai, kad žmogus nėra amžinas ir kažkada mirs, tai siejas ir su kitomis moters būsenomis. Tyrime paaiškėjo, kad būsimos mamos savo kūną suvokia kaip prastėjantį. Mūsų standartai visuomenės vis dėlto yra kitokie ir jinai jaučia, kad su tuo išėjimu iš standarto vaidmeniu, kad ir trumpam, kad atrodo 9 mėnesiam, ne, jausmas yra, kad jinai tarsi praranda tą prekinę vertę. Kada paaiškėja, kad iš tikrųjų šitas storėjimas, taip vadinamas moterų, yra susijęs su neštumu. Tai yra, kada jau labai aišku, kad pilvukas ne šiaip sau didėja, bet jisai didėja dėl to, kad tenai gyvybė auga, moteris nurimsta, tas prastėjimo jausmas kaip ir sumažėja. Kaip visuomenė, per mažai kreipiame dėmesį tas daugiaprasmius moterų jausmus. Šitoje vietoje, ką noris irgi pasakyti, kad net ir pačiam geriausiam neštume greičiausiai bus liūdesio elementų, skausmo elementų, praradimo elementų, savo jaunystės praradimo elementų. Specialistė pritarė sakytoms gydytojų mintims, kad intymus poros santykiai, kai būsima mama laukiasi, neturėtų būti nutraukiami ar stipriai apriboti, kadangi jie stiprina poros santykius. Nepaisant, kad daug kalbėjome apie būsimos mamos mitybą ir gyvenimo būdą, didelį įtaką turi ir jos partneris. Vyram kartais reikia net ir laiko susitaikyti su tą mintim. Pirmas jausmas, kad apskritai, kaip čia dabar taip įvyko, jie kaip ir išgąstį gali pajausti patys vyrai. Moteris į savo vyrą visą laiką žiūri kaip į tam tikrą veidrodį, kaip jinai yra matoma.
Tai žinoti reikia, kad tai, ką pasakysi moteriai, viskas bus 5 kartus pergromuluota ir pergalvota. Tai jeigu ten netyčia pasakysi, kad oi, nežinau, kaip šitas tavo, nežinau, pilvas dabar atrodo, tai moteris gali su to priimti nu, labai ilgai, taip apie tai galvoti ir svarstyti, tai gali nulemti ir neslapstysis toliau nuo tavęs, ar nesislapstys. Kai kurios mamos yra tikros darboholikės. Medikai jokauja, kad kai kurios dirba iki paskutinės minutės, kai jau reikės gimdyti. Kitos apskritai sumažina darbo valandas. Psichologė, psichoterapeutė tikina, kad vienos bendros taisyklės šio klausimu nėra. Vienos mes galime, žinai, pajausti ir tuomet žygiuoti nuo scenos į gimdyklą, o kitos tikrai gal geriau pasilikime mezgimui, svimui ar ten kepimui tą laiką. Bet jeigu pačiai moteriai to norisi, vėlgi nieks man negalėtų diktuoti tokio dalyko. Apžvelgus moters mitybos ir gyvenimo ypatumus, partnerio vaidmenį, galima teikti, kad šios sritis yra pačios svarbiausios ir kiekviename žingsnyje persipina. O gydytojas visų pirma turėtų būti patarėjas ir draugas, kadangi besilaukiančiai moteriai ryšio labai reikia. Todėl šių sričių derinimas yra svarbiausia siekiant būsimai mamai pagimdyti sveiką ir stiprų kūdikį. Džiaugiuosi, kad mūsų žmonės keliauja po įvairias pasaulio šalis, dirbu kelionių agentūroje ir labai stengiuosi, kad mūsų žmonės išvykę gerai pailsėtų. Dažnai domiuosi, kaip jiems sekėsi kitose šalyse. Deja, kartais išgirstu, kad nuvykę į kitą šalis turėjo sveikatos sutrikimų. Dėl neįprastos virtuvės sutrinka virškinimas. Aktyviai atostogaujantis neišvengia, kad ir smulkių, bet sužeidimų. Nors ir priminame, bet visko pasitaiko. Todėl visų besiruošiančių atostogauti prašome pasiimti kelionės vaistinėlę. Kas joje turėtų būti, geriausiai patars medikai. Turėdami kelionių vaistinėlę, išvengsime didžiausio kelionių priešo, tai sveikatos sutrikimų. Linkiu visiems sveikų ir gerų atostogų. Reikia turėti atsargą visokių, tai pleistriukų, tai kokių nors patepimų, kad būtų, nereikėtų paskui jaudintis ir ten ieškoti nuvažiavus kažkur. Teko matyti visko ir teko net pačiai skolinti vaistų kitiems. Aš vežuosi citramoną, angliuką visą laiką, pleistriukus ir nuo skausmo, nu, kokių man reikia. Atsarga gėdas nedaro. Taip. Ar užtenka kelionės vaistinėlė tik pleistriukų? Paklausime net smulkių sužeidimo komplikacijas jau gydančio specialisto. Bakterijos dabar darosi kuo tolyn agresyvesnės. Galima gauti kraujo užkratus, sepsius vadinamus. Dažniausiai mes einam, sakykime, nugriūnam ar susižeidėm, nu, įsipjovėm į pirštą. Nu, kažkokias, kokį nors gamtoje kažką pjausim, sakykime, dešrytį ar kažkokias, kokį nors dar kažką. Nuo dviračio. Ta vieta būtinai reikia praplauti. Praplauti ir turėti namų vaistinėlėse yra įvairiausių vaistiniai, paklauskite dezinfekuojančios medžiagos. Ne tas, kur žaizdoms sužrišti, bet sakyti, ką man reikia dezinfekuoti žaizdoms. Yra vieni yra skysčiai, kurioje skirti reiškia žaizdoms jau rišti, o kiti skysčiai yra skirti dezinfekuoti. Tai praplovė tą žaizdą pažiūrėti ir užrišti tą vietelę rekomenduočiau užrišti. Ne pleistrai. Jokių būdų aš nerekomenduočiau pleistrų. Pirmą parą aš rekomenduočiau, kad ir kvepuotų odytė ir viskas, geriau daugiau tvarščio uždėti ir užrišti. Namų sąlygomis reikėtų turėti kiekvienam žmogui dezinfekuojantį skystį. Nu, praplauti. Žaizdą reikia išplauti, dezinfekuoti ir užrišti. Atostogom reikia pasiruošti, susidėti ne tik daiktus, drabužius, savo avalynę tinkamą, bet būtinai pagalvoti apie savo sveikatą. Todėl aš visgi rekomenduočiau važiuojant prieš atostogas pagalvoti, kokius vaistukus reikėtų galbūt būtiniausius vaistukus pasimti į kelionę. Mūsų vaistinė yra miesto centre Vilniuje, tad mes labai dažnai sulaukiame turistų, kurie užsuka, nusibrozdyje ar susižeidė ir kuriems būtinai reikalingas dezinfekcinis skystis. Norėčiau pristatyti ir priminti, kad būtinai reiktų turėti ar kažkur tai išvykus, ar keliaujant savo vaistinėlėje dezinfekcinį skystį. Pavargote stovėti ilgose eilėse pas gydytoją? Valandų valandą svarstote, kodėl tokia betvarkė registracijos skyriuje? Nesijaudinkite. Šiandien yra puikiai išeitis tai sutvarkyti. Internetinis portalas Mano daktaras LT siūlo bendrauti tiesiogiai pacientui su gydytoju.
Šios sistemos direktorius Tomas Ruginis pasakoja apie kilusią idėją. Idėja įkurti Mano daktaras LT kilo kolegoms prieš porą metų, kai jie susidūrė ir asmeniškai su problema, kad Lietuvoje, jeigu nepažįsti gero gydytojo arba neturi rekomendacijų, yra pakankamai sunku susirasti gydytoją, objektyviai pasirinkti ir galiausiai tas, sakykim, patekimas pas gydytoją kartais yra toks šiek tiek komplikuotas dėl to, kad reikia skambinti, o ne paslaptis, kad tarkim pas kokį odontologą paskambinus nieks nekelia ragelio arba sakykim, paskambinus ne iš karto aišku, kada jis gali tave priimti. Anot medicinos diagnostikos ir gydymo centro, tai puikus kanalas potencialiems pacientams pasiekti gydytojus. Komunikacijos skyriaus vedėja Audronė Suvaizdytė neabejoja sistemos naudingumo pacientams. Vartotojas gali iš arčiau susipažinti ir palyginti tų pačių sričių gydytojų specialistus. Jis gali pasiskaityti to gydytojo CV, jis gali pamatyti jo nuotrauką, kas yra labai svarbu, nes jeigu gydytojų kvalifikacija yra labai panaši, labai dažnai žmogus renkasi fiziškai jam labiau patinkantį, patrauklesnį gydytoją. Ir dar vienas niuansas, kuris yra labai svarbus vartotojui, tai kad vartotojai gali pasiskaityti atsiliepimus apie tuos gydytojus, kada jie rašo atsiliepimus apsilankę pas gydytoją. Ir visada tai vaidina nemažą vaidmenį, kada tu renkiesi gydytoją susipažįsti su vienais ar kitais atsiliepimais, ar jie teigiami ar neigiami, tai jau ir įtakoja būsimą pasirinkimą. Tokio pobūdžio projektai daro didelį įtaką ne tik pacientams ir jų laikui, bet ir visam medicinos sektoriui. Privati medicina tapo labiau prieinama kiekvienam. Ir anot miesto medicinos centro direktorės, gydytojos Jurgitos Šipšinskaitės Leskovšek, tokie projektai padeda tobulėti. Na, manau, kad tokio pobūdžio projektai tai yra vis viena dabarties ir ateities projektai. Todėl, kad visa, na, sakykime, visuomenė eina į tą internetinę erdvę. Ir kuo daugiau pasiūlysime patogių sprendimų žmonėms, pacientams, tuo bus efektyvesnė visa sveikatos sistema. Tai čia kalbam apie mažą gabaliuką, bet jis irgi prisideda prie visos tos sistemos efektyvinimo. Ši sistema, beje, taupo ne tik pacientų laiką. Gydytojai taip pat gali registruoti savo pacientus. Ir tokį privalumą išskiria AND klinikos gydytojo odontologė Agnė Mališauskinė. Mano daktaras LT yra labai patogi sistema. Pavyzdžiui, man patinka tai, kad aš galiu registruoti pacientus pati. Jeigu administratorė, pavyzdžiui, yra užsijėmusi, aš tą galiu daryti pati kabinete, tą patį gali daryti ir mano asistentė. Ir tie pacientų, tos registracijos, jos nesidubliuos. Dėl to, kad mano daktaras sistema, jinai atsinaujina akimirksniu. Dėl to tai yra pakankamai patogus dalykas. Kad pacientams ir gydytojams būtų dar patogiau naudoti šią sistemą ir tiesiog bendradarbiauti tarpusavyje, Mano daktaras LT kūrėjai žada plėstis ir nuolat tobulėti. Vienas iš įkūrėjų Laimonas Visiūnas siūlo taupyti savo laiką ir vietoj ilgų skambučių į registracijos punktus rinkitės Mano daktaras LT portalą. Mūsų produktas yra visiems žmonėms, kurie nori greitai ir paprastai patekti pas gydytoją specialistą. Mūsų portale jūs išlošite iš tikrųjų labai daug, kadangi jūs matysite pilną informaciją apie specialistą, aiškiai parodyta, kur to specialisto yra klinika ar kabinetas, tai yra gali būti šalia jūsų darbo. Iš principo vartotojai renkasi pagal kelis kriterijus gydytojo, tai yra jeigu jie nežino, kokio specialisto jam reikia, juos domina pačio specialisto aprašymas, išsilavinimas, reitingas, atsiliepimai, po to eina lokacija, po to eina laisvas laikas, ar tinkamas ar netinkamas. Besinaudodami mūsų produktu, vartotojas gali sutaupyti labai daug laiko. Ši Mano daktaras LT paslauga yra visiškai nemokama visiems pacientams. Galite išvengti ilgų eilių registracijoje ir erzinančių skambučių į ligoninę. Jau dabar galite paprastu būdu išsirinkti norimą specialistą ir registruotis pas jį visiškai nemokamai per Mano daktaras LT. Ši paslauga galioja ne tik visoje Lietuvoje, bet ją naudotis galite ir būdami užsienyje.
Naujajame savaitinio žurnalo Ji numeryje rasime įdomių interviu, skanių patiekalų receptų, naudingų grožių ir sveikatos temų. Kaip elgtis per atostogas? Siūloma išbandyti 5 dalių programą, kuri padės atgauti jėgas ir vėl trykšti gyvenimo džiaugsmu. Daugelis moterų norėtų, kad kojos būtų lengvos ant plūksnelės ir nekeltų diskomforto. Deja, vasara kojos dažniau tinsta, brinksta, vargina mėšlungis, išiškėja venos. Kodėl taip yra ir kaip savo padėti? Atsakymai straipsnėje, jei tinsta kojos. Apie gydomasis prieskonių galės kinų medicinos ir mitybos žinovės profesorius Dalios Cegmokienės patarimai. Nieko nelaukti ir kol dar vasarą sėsis ant dviračių kviečia Niujorko moterų medicinos centro direktorė Liza Callahan. Žurnalo Ko gydytojai tau nepasako numeryje praktiniai patarimai padėsintys kovoti su vėžiu. Siūlome unikalią, paprastą 4 žingsnių pagalbos savo programą ir informuojame, jog mokslininkai įrodė, visgi vitaminas C naikina vėžinės ląsteles. Vasara metas prisivalgyti mėlynių ir mėgautis šviežiais spaustomis vaisių bei daržovių sultimis. Todėl teikiame informacijas apie jų naudą ir dalyjamės įdomiais receptais. Demaskuojame mitus apie alkoholį ir jo kalorijas. Įspėjame apie belaidžio internetą bei kontraceptinių tablečių keliamą grėsmę sveikatai ir patariame naudoti saugesnės alternatyvas. Dar skaitykite apie minčių galę. Jos gali suaktyvinti ar inaktyvinti gydomasias molekulės bei pakeisti genus. Be aišku, būtiniausių vaistų būtina turėti savo kelionės vaistinėlėje dezinfekcinės priemonės. Viena iš tokių yra Octiseptas. Keliaujant su vaikais, tai ar vaikai parkrenta, ar kažkur įsiduria kažkokią augalą, ar gal gale pats ir sportuoja, ar su banklendėm, ar jūroje, ar kažkur susižalo, ar privalu. Reiškia ne tik, kad viešbutin, bet ir su savim pastovi nešiotis yra dezinfekcinės medžiagas. Šiuo atveju rekomenduočiau Octiseptą. Aš sakau, tik susižydžiau, tik įsidūrėjau. Jis jau ištinusios tos kojas, jau prasidėjęs yra uždegimas. Octiseptas tai yra tirpalas skirtas ūmių ir lėtinių žaizdų dezinfekcijai ir gydymui. Vaistą gali naudoti ir vaikai, neribojant jų amžiaus, ir suaugusieji bei senjorai, nes jis yra saugus ir nesukeliantis skausmo bei alerginių reakcijų. Vaistas yra veiksmingai naikinantis virusus, bakterijas ir grybelius ir labai gerai išplauna žaizdą. Visus laidoje rodytus preparatus ar maisto papildus reikia vartoti pasitarus su gydytoju ar vaistininku ir įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį. Taigi šiam kartui tiek, iki susitikimo kitą savaitę, būkite sveiki ir gražus.